Alejandro Hernandezas plus Anatolijus Kaširovas lygų vieta tarp gražiausių savaitės epizodų. Dzūkijos įžaidėjo perdavimas per nugarą ir galingas vidurio puolėjo dėjimas. Hernandezas koks puikus perdavimas per nugarą ir Anatolijus Kaširovas tiesiog puikiai išnaudoja šią situaciją. Ruso dėjimas iš viršaus, galima tik dar kartą pasigrožėti, kaip čia viskas sutvarkė. Alejandro Hernandezas rusui beliko daryti, ką tik nori iš pokrepčio. Kur liko Alejandro? Ketvirtoje vietoje Utenos Juventus liepsna Laronas Dendis gerokai pasvilinęs padus Kauno Žalgiriui. Trys amerikiečio tritaškiai iš eilės ir LKL čempionai tik per Marytės plauką išlindo Utenoje. Ir dar kartą taikliai! Na, gal ir be reikalo dabar taip išsirikiavo gintis uteniškiai. Reikalo jiems klostėsi visai neblogai. Dar kartą Laronas Dendi! Nei vienas topas neapsieina be Večeslavo Bobrovo. Trečioje vietoje pieno žvaigždžių ukrainietis atsidūrė po to, kai vos nenulupo lanko rungtynėse su Lietuvos rytu. Bobrovas peržiūrėsi galingai po krepčiu! Koks epizodas, Slava Bobrovas. Per gražiausių epizodų ir Žalgirio vinis į Juventus krepšį. Akselis Tupanas atšaukė rytojaus nedarbo dieną Utenoje ir taikliu metimu išjungė garsą tribūnose. Jo prasiveržimas, perdavimas Akseliui Tupanui, laisvas jis meta iš krašto ir pataiko prancūzas paskutinę sekundę ir lieka tik 40-osios. O dabar gražiausias savaitės epizodas. Kėdainių Nevėžio puolėjo iš Rusijos Valerijaus Lichodėjaus planus sujaukė Paulius Petrilevičius. Gal dar palauk truputį, sako jis. Persistengia dabar šiek tiek Paulius Petrilevičius, Lichodėjus. Petrilevičiaus blokas Valerijui Lichodėjui. Pasirodė Gintautas Matulis pirmą kartą šiuose rungtynėse. Ja buvo adresuotas kamuolys. Ir dar kartą epizodo pakartojimas, čia jau atrodė, jog Lichodėjus gali ir dėjimu pasismaginti, tačiau savų. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.